Mažylis kieme trumpam buvo paliktas vežimėlyje šalia aptriušusio šuns voljero. Išdraskęs medines duris, šuo puolė į lauką ir griebė kūdikį. Šuns tampamą mažylį pamatė vyresni šeimos vaikai ir pro šalį važiuojantys policijos pareigūnai. 3 metų dobermaną jie ėmė tramdyti elektrošoku. Iš šuns nasrų išplėšę berniuką, pareigūnai mažylį nuvežė į ligoninę. Deja, jo išgelbėti nepavyko. Nustatyta, kad kūdikis mirė nuo dauginių kastinių žaizdų, nukraujavęs. Dėl neatsargaus gyvybės atėmimo bus teisiamas šuns šeimininkas, kuris yra ir kūdikio tėvas. Turime duomenų, kad šuo buvo laikomas netinkamai prižiūrimas ir tuo pagrindu manoma, kad netinkamos laikymo sąlygos, netinkamos priežiūros sąlygos ir sąlygojo tai, kad ištrūkė šuo iš voljero puolė vaiką. Paaiškėjo, kad 3 metų dobermanas nuo pirmos kūdikio atsiradimo dienos buvo priešiškai nusiteikęs prieš naują šeimos narį. Tačiau tėvas nesiėmė jokių veiksmų, kad išvengtų nelaimės. Bet kad šuns reakcija į vaiką buvo neigiama, tai tokių duomenų gauta. Kad šuo, kaip pasakyti, pamatęs vaiką, reaguodavo lodamas, pykdamas. Kūdikio tėvas tragiškos nelaimės dieną buvo neblaivus. Policijoje jam nustatyta 2,36 promilės girtumas. Motina buvo blaivi. Tėvas kaltinimu kratosi. Aš nieko nepadariau. Šuo turi būti kaltas. Šuo kaltas. Aš juk tą šunį neišmečiau per duris, nesakiau, kad paimk. Mažylį mirtinai sukandžiojęs dobermanas iš karto po nelaimės nuvežtas į prieglaudą. Prižiūrėtojai sako, kad šuo buvo labai apleistas. Mažo svorio, puliuojančiomis akimis ir galbūt nekartą muštas. Šuo šiuo metu atauginėjom svoriu. Aišku, priaugom jau nemažai. Turime dar problemų didelių su oda. Bandom visus išspręsti šitas problemas atsiradusias, nes jos visos buvo net dėl nepriežiūros. Maitinam specialiu maistu, ko jis turbūt niekada savo gyvenime nėra gavęs. Ir žiūrėsim, kaip bus toliau. Ar galima sakyti, kad šuo galbūt patyrė ir fizinį smurtą? Galima sakyti, kad šuo patyrė ir fizinį smurtą, kadangi jisai bijo kiekvieno pakelto, sakykime, rankos staigaus judesio, kad jisai bijo vyrų. Tai vėlgi įrodo tik tai, kad na, su vyrais jisai turėjo kažkokį tai neigiamą kontaktą. Ne, kai jis alkans būdavo, tai visą laiką Andželą virdavo, visą laiką ponais, katilais jam čia. Nepirdom tą maistelį, bet virdom patys, kai sakom. O kodėl jis taip bijodavo vyrų, galbūt muždavo jūs jį ar ne? Aš žinau, kuo jisai prie moterių būdavo, augins prie moterų būdavo. Dėl to gal ir patys yra. Bet prie manęs reikia jis būdavo. Nemuždavot jūs jo, nepjudydavot kažkaip? Jeigu namuose būdavo, atsiguldavo šalia, tai niekas neprieidavo prie manęs. Vaiką mirtinai sukandžiojusi šunį priglausti panoro daug žmonių, tačiau jis prieglaidoje gyvens mažiausiai dar 1,5 metų, iki tol, kol bus baigtas iki teisminės tyrimas ir gaus leidimą iš teisėsaugos. Reporterė Gintarė Butkienė, Šilutė.